Šios dienos paraginimo žodis buvo paskatintas bendravimas su žmonėm ir moteris man tiesiog ėmė ir uždavė klausimą, kodėl taip jau atsitinka, kad nors atrodo, tu tiki Dievu ir jo pasitiki, bet kada meldiesi ir prašai pas Dievą kažkokių dalykų, ima ir atsitinka priešingai negu prašai. Kodėl Dievas neduoda to, ko tu prašai, nors ir meldi iš tikrųjų kartais nuoširdžiai. Tuo atveju buvo mintis, kad ypatingai nuoširdžiai žmogus meldėsi ir viskas gavosi kaip tik priešingai, negu kad žmogus prašė. Ir galvoju, iš tikrųjų verta pasižiūrėti į tą klausimą, į tą konfliktą, tokį dvasinį ir tikėjimo konfliktą, ir pasižiūrėti galimas priežastis, kodėl taip gali būti, kodėl taip gali atsitikti. Galbūt tai, pamaniau, kad tai gali būti ir mums naudinga, nes galbūt ir tikinčiajam būna taip, kad prašai vieno, ir arba nieko negauni, arba gauni kažką tai visai kito. Noriu priminti, kad iš tiesų maldai viešpatį šauksmas į jį yra viešpaties skatinamas. Pats Kristus, kada buvo šito žemėje, jisai visą laiką kiek kalbėdavo su žmonėm ir kalbėdavo apie bendravimą su Dievu ir maldą ir prašymą, jisai sakė, prašykite, gausite, ieškokite ir rasite, belskite ir jums bus atidaryta ir sakė, jeigu jūs, tėvai, žemiškieji, būdami sugedę, būdami pilni įdų, sugebate savo žemiškajam vaikui duoti tai, ko jisai prašo dažniausiai, tai sako, daug daugiau jūsų dangiškasis tėvas duos jums tai, ko jūs prašote, duos gerą jums, tą gerą, kurio jūs prašote. Jūs galbūt prisimenate, turite Naujosios Testamentos prieš savo akis, atsiverskite Mato Evangelijos 7 skyrius 7-11 eilutės. Perskaitysite tai, ką aš sakiau. Aš dabar ruošiausi cituoti Jono Evangelijos 16 skyrius. Dar vienas Dievo pažadas, konkrečiai Kristaus pažadas apie prašymą ir jo atsakymus. Jono Evangelija 16 skyrius 23 ir 27 eilutės. Jėzus kalba mokiniams apie savo paties mirtį ir prisikėlimą. Ir jisai pranašauja, kaip viskas bus. Ir jisai sako, kad ateis metas ir jūs manęs nebematysite, jūs liūdėsite, pasaulis tuo metu džiaugsis, bet paskui jūsų liūdėsys pavirs džiaugsmu su tą mintimi, kad jūs pamatysite mane prisikėlusią. Ir sako, tą dieną jūs manęs nieko neklausinėsite. Iš tiesų sakau jums, kuo tik prašysite tėvą mano vardu, jis jums duos. Iki šiol jūs nieko neprašėte mano vardu. Prašykite ir gausite, kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Argi nepilni vilties ir netgi sakyčiau tam tikros jėgos žodžiai. Prašykite ir tikrai gausite. Prašykite Jėzaus Kristaus vardu ir tikrai gausite. Morkus savo evangelijoje, kada kalba apie prašymą, jisai dar prideda vieną pamokymą, sako, kada jūs meldžiatės, pasitikėkite Dievu. Pasitikėkite Jo meilę, pasitikėkite Jo galybę, melskite ir tikėkite, kad tai, ko jūs prašote, jūs gaunate, jūs jau turite ir jūs tikrai tikėsite. Pasitikėkite Dievu. Jeigu tikėdami prašysite, kad ir ko be prašytumėte, sako, tai įvyks. Mes turim galingus pažadus, nuostabius pažadus. Bet realiai, kada žmogus gyveni ir meldėsi, tikrai būna momento ir pas nuoširdžius tikinčiuosius, kada reikalai susiklosto visiškai priešingai, negu mes skaitome, negu yra parašyta, negu mes tikimės. Ir kartais tai iš tikrųjų labai, labai stipriai nuvilia. Tie, kurie esame labiau emocingi, tokie jausmingesni, meldėsi, prašai karštai Dievo, nedavė. Sekanti mintis kokia, sekanti žingsnis koks? Staigiai. Dievas ten, mes ova ir ten. Viso gero. Tu mane tėvas, ne Dievas, nemyliu, nenoriu.
ir kurį laiką esam Dievo priešai dėl to. Taigi keletas priežasčių, kodėl taip gali būti, kodėl gali situacija būti tokia nepavydėtina. Taigi, noriu priminti dar vieną dalyką, į ką mums reikia atkreipti dėmesį. O būtina atkreipti dėmesį į tiesą, kuri yra užrašyta pirmajame Jono laiške, 5 skyriuje, 14-15 eilutėse. Pirmas Jono laiškas, 5 skyrius, 14-15 eilutės. Pradėsiu truputėlį iš arčiau, ta prasme, anksčiau skaityti. Jonas sako, tai parašiau jums, tikintiems Dievo Sūnaus vardą, kad žinotumėte turį amžiną gyvenimą ir kad tikėtumėte Dievo Sūnaus vardą. Ir štai kokį pasitikėjimą turime juo. Jei ko tik prašome pagal jo valią, jis girdi mus. O jeigu žinome, kad jis girdi mus, ko tik prašome, tai ir žinome, kad turime tai, ko jo prašome. Ką sako? Štai koks yra įsitikinimas. Tu meldiesi, ar tiki, kad Dievas girdi tave? Jeigu tiki, kad jisai girdi tave, vadinasi, nėra priežasties, dėl ko jis turėtų tau neatsakyti, dėl ko turėtų neatsiliepti tavo maldai, tavo šauksmą. Bet vat, sąlyga, sako, kada jūs gaunate viską, visą tai, ko jūs prašote iš Dievo? Sakymas, kada jūs prašote pagal jo valią? Ir va šitoj vietoj mums meldžiantis reikia kartais tiesiog atsiminti ir atkreipti dėmesį, o kokia yra Dievo valia? O kokia yra Dievo valia? Be didesnių, gilesnių studijų šį rytą noriu pasakyti labai bendrai, kartu su jumis prisiminti, kokia yra iš principo bendroji Dievo valia netikinčiam pasauliu. Nes daug žmonių iš tikrųjų gyvena ne tik bažnyčioje, bet ir šalia bažnyčios. Daugybė žmonių yra netikinčių. Taigi Dievo valia netikintiesiems mūsų namiškiams, draugams, pažįstamiems, pasauliečiams, kokia Dievo valia yra jiems? Ir aš džiaugiuosi, kad girdžiu, pašnibždom sakomos atsakymus, iš tikrųjų, pirmam laiške Timotiejui, 2 skyriui, 1-4 eilutėse yra atskleidžiama tiesa apie Dievo valią visam netikinčiam pasauliu. Ten yra parašyta paraginimas tikintiesiems žmonėms. Sako, melskite Dievą, maldaukite Dievą, susirinkite kartu, susitarkite keliese, maldaukite Dievą, melskite už pasauliečius. Nes ir ne tik už paprastus žmonės, bet už valdžią, už viršininkus, už tuos, kurie yra karaliai. Nes tokia yra Dievo valia, kad visi žmonės būtų išgelbėti ir įgytų tiesos pažinimą. Apie Dievą, apie Jėzų Kristų. Pirmas laiškas Timotiejui, 2 skyrius, 1-4 eilutės. Jūs turėtumėte tą perskaityti. Taigi, pati svarbiausia Dievo valia, pats svarbiausias Dievo noras netikinčiam pasauliui yra, kad pasaulis būtų išgelbėtas, kad mūsų brangų žmonės pažintų Dievą, atgailautų ir pradėtų gyventi pasitikėdami Dievu ir Jėzumi Kristumi. Jeigu mes tą atsiminsime, mes turėsime progą įvertinti savo maldas. Ar jos atitinka Dievo valią? Nes labai dažnai mūsų meilė, žmogiška meilė, ir ta meilė jinai būna stipri, verčia linkėti tiems, kurie yra netikintis mūsų artimieji, draugai, pažįstami ir visi kiti, pačių geriausių dalykų. Tai yra natūralu. Aš myliu, todėl aš noriu, kad mano netikintis žmogus, jis būtų protingas, jis būtų sveikas, jam viskas labai gerai sektųsi, kad gerai sektųsi ne tik jam, bet ir jo vaikams, paskui jau ir jo anukams, ir kad viršininkai būtų geri, ir kad tas žmogus gyventų fantastiškai. Mes patys taip negyvenam su Dievu, ko mes linkim kitiems. Ne? Ir štai kas atsitinka. Jūs įsivaizduokit, jeigu Dievas išklausytų tokios maldos, kaip pažadinti žmogų tikėjimui, kaip jį pažadinti. Kaip parodyti tam netikinčiam žmogui, kad ne viskas nuo jo tepriklauso. Nes iš tikrųjų pasauliečiai žmonės dažniausiai turi supratimą savo tokį. Viskas nuo manęs priklauso.
Viską aš pats turiu pasidaryti. Kas man ką duos? Ką tas Dievas? Ką ten kiti kažkas tai? Viskas nuo manęs, viską aš pats pirmin, pirmin, dar kartą pirmin. Kas yra stiprus, tas ir išliks, tas ir išgyvena. Ne? Kaip tokį pamokyti? Kaip tokį pažadinti? Žmogus nugyvena kartais 60-70 metų tiek užtrunka, kad pamatytų, kad nebuvo ypatingos prasmės nei turtuose, nei šeimoje, nei vaikuose, nei garbėjai kažkokioj, netgi toj valdžioj, kur užlipau į Olimpo viršūnį ir pradėjau valdyti kitus žmonės. Užtrunka visą gyvenimą, kad žmogus nusiviltų visais savo tikslais ir visų tuo, ko jisai pasitikėjo. Ir tai yra nuostolis. Dvasinė prasme, kada žiūrime į žmogaus gyvenimą, visas žmogaus gyvenimas nueina veltui. Ir ačiū Dievui, jeigu paskutinę minutę žmogus pasako savo, visas gyvenimas tuščias, tai gal Dievas vis dėlto yra. Ir prieš savo mirtį vienu ar kitu būdu, vieną ar kitą dieną pradeda ieškoti Dievo ir sakyti, Dieve, ar tu esi? Dieve, ką man reikia daryti? Bet tokio mintim, jeigu jūs atsimenat Naujojo Testamento pasakojimą, du nusikaltėliai ant kryžiaus. Ir mes jį taip krikščionis labai mėgsta, kartais pamokslautojai, taip gražiai nupiešti, taip sureikšminti tos du kryžiaus, kur du nusikaltėliai kabojo ant kryžiaus. Ir paskutinę minutę vienas iš jų sako, o Jėzau, prisimink mane, ir staiga parodė savo tikėjimą, parodė savo pasitikėjimą Dievu ir Jėzumi Kristumi. Ir pateko į rojų. Iš tikrųjų, tai yra didžiulė nelaimė žmogaus gyvenimui. Dievo akivaizdoje, Dievo teismo dieną, kokį įsivertinimą gauna? Visas gyvenimas išvaistytas. Jis yra nulis. Jis neturi ką atsinešti. Jis neturi jokio Dievo reikalų pažinimo. Jis Dievo nemylėjo, nerūpėjo ir atsiduria staiga Dievo pasaulyje. Ar jūs įsivaizduojat, kaip yra baisu? Aš palyginsiu panašiai, galbūt jums, žiūriu, čia daugmaž visi nusiprausę, švarų žmonės, rūbai švaros ir panašiai. Ir galbūt jums teko kada nors stipriai pabūti purve kokiam nors, susitepti, susigrūsti kur nors, prisemti batus purvo, marškiniai nešvarus, ar neturėti sąlygų nusiprausti dieną, dvi, trys, nedaug dievę savaitę. Ir kaip jaučiamės tada? Atrodo, kad nu, skūra nemėla iš tikrųjų, pats savo nemėlas, bėgi žmonės išeiti, nes nu, žiūrės žmonės kreivai, sakys, jėtau, kas čia toks, iš kur tas marvė tokia ir panašiai. Ir tiesiog šauki tok vandens, man reikia rūbus pasikeis, man reikia susitvarkyti, kad būčiau kaip žmogus, kad galėčiau jaustis gerai. Ir jūs įsivaizduokit tokią situaciją, tas, kuris buvo visiškai purve, pripratęs prie purvo, purvas dvasinis, jam buvo jo paties gyvenimas, atsidūrė kokiam ligoninės švaroj. Tu privalai būti švarus. Ką ten veikia? Nieko nežinai, nieko nemoki, viskas svetima. Vienintelė paguoda tam, kad Jėzus jį priėmė. Jėzus jį priėmė. Ir suteikė garbę būti Dievo karalystėje. Nežinau, kaip ten su to džiaugsmu, bet jau yra šiokia tokia paguoda. Taigi, sugrįžtų prie maldos už netikinčiuosius. Kartais, kada mes prašome netikintiesiems laimės, mes sulaukiame nelaimę. Nes mūsų prašymas ir mūsų viltis yra klaidinga. Mes visiškai nesimeldžiam pagal Dievo valią. Mes pamiršome, kokia yra Dievo valia. Todėl, turėdami klaidingą supratimą ir įsivaizdavimą, esam priversti nusivilti Dievu, galingojo, visapimančio, visagalinčio ir visa kita. Matot, dar vieną tiesą apie Dievą pasakysiu. Dėl tikinčiojo prašymo, kad ir kiek jisai bepasimelstų ir bepasnikautų, Dievas kito žmogaus nepaverčia robotu. Dievas kitam žmogui netima proto ir netima laisvės pasirinkti. Net jeigu mes kryžium gulim mėnesį laiko ir sakom, viešpatie įpūsk tam žmogui kitą protą, gelbėk jį, duok jam tikėjimą. Valio,
Mes tuo parodom savo rūpestį, savo meilę, bet tas nereiškia, kad Dievas nukerta kažkokį žmogui troškimą ir laisvę pasirinkti nusikaltimą. Jeigu žmogus myli nuodėmę, nebus taip, kad Dievas išoperuos smegenyse kažkokią dalį ir staiga, grubiai sakant, tas, kas mylėjo auksą, staiga jums jo nebemylėti. Tas, kuris buvo godus, staiga pats atsibunda vieną dieną, arba nieko nereikia, viskas yra tvarko. Nebūna taip. Žmogus turi pats pereiti tam tikras pamokas ir Dievas mokina, ragindamas, skatindamas ir kviesdamas, o ne atimdamas laisvę ir atimdamas protą. Taigi, nusivėliam dėl to, kad kartais mūsų viltis netitinka ir mūsų malda netitinka Dievo valios. Dar labai trumpai ir paprastai sugrįžtam prie sekančio klausimo. O kokia Dievo valia yra tikintiesiems? Kokia bendra Dievo valia tikinčiajam? Taip, aš norėčiau, kad paskaitytume kartu laiško Efeziečiams ištrauką. Laiškas Efeziečiams 4 skyrius 20-24 eilutes. Labai geros eilutės čia ir visos kitos. Paskaitysime tik tai nedidelį ištrauką iš 4 skyriaus. Tikintieji, šventoji dvasia kreipiasi į mus. Jūs ne taip pažinote Kristų. Čia apie ką eina kalba, ne taip pažinote Kristų. Reikėtų skaityti prieš tai esančias eilutes. Toliau tiesiu. Juk iš jo girdėjote ir jame išmokote, nes tiesa yra Jėzuje, kad privalu atsižadėti senojo žmogaus ankstesnio gyvenimo būdo, to būdo, kuris žlugdo apgaulingais geismais, ir atsinaujinti savo proto dvasiuje ir apsirengti naujų žmogumi, sutvertų pagal Dievą teisume ir tiesos šventume. Skaityti ir girdėjot, ar ne? 20-24. Matot, šitose eilutėse sako, visas darbas yra. Dievas yra palikęs mums savo senąjį kūną, kuris gyveno kurį laiką nuodėmėje ir džiaugiasi dalykais, kurie Dievo akivaizdu nėra švarus, nėra geri. Ir visa tai tebėra pas mus. Sako, šitas kūnas jums lieka, bet jūs gaunate naują dvasę ir jūs gaunate Dievo žodžio pažinimą, Dievo išmintį ir gaunate jėgą suvaldyti savo kūną ir gyventi naują gyvenimą. Dievo valia mums nebegyventi taip, kaip gyvenome, bet gyventi Dievui naujai. Dievo valia mums yra suvaldyti savo aistras ir geismus ir daryti tai, ką Dievas liepia mums daryti. Ne? Ir čia yra darbas. Nužudyk savo senąjį žmogų ir prikelk gyvenamąjį save naują. Dievo valia, kad tu būtum šventas, kad tu paklustum Dievui ir paklusnumą, per paklusnumą Dievui patirtum naują džiaugsmą. O tai reiškia tam tikrą mūsų darbą, tam tikras pastangas, kurias mes turime įdėti. Nes jeigu mes nenorim Dievo akivaizdoj, turėdami pateisinimą, turėdami išgelbėjimą, turėdami tikėjimą, jeigu mes nenorime dirbti, vardant savo naujojo gyvenimo, yra labai sunku tikėtis ir atlyginimo naudos iš to mūsų naujo gyvenimo. Nes Viešpats sako, nusivilkti seną žmogų ir apsivilkti naujų žmogumi yra tavo darbas. Tavo darbas. Čia tu turi tą padaryti. Ir kada mes meldžiame pas Dievą maldų kažkokių, mums reikia vėl įvertinti, ar tą kryptimį mes einame. Ar mes prašome dalykų, kurie atitinka, kad šiuo atveju labai grubiai, kad ir šitą va, mūsų ką tik paminėtoje Dievo valią. Nes ir vėl bus taip, kad prašome pas Dievą ir žiūrim, kad gaunam visai priešingus dalykus. Nes Dievo valia yra mums mokytis, ar ne? Mes turim atsiminti, kad
Kada mes tampame Dievo vaikais, Dievas tampa mūsų tėvu. Ir jisai pradeda mus mokyti. Tėvai, kurie auginate vaikus, kokius vaikus norite užauginti? Greitai savo mintysite, tai kokias savybės norite matyti juose? Kokius žmonės norite matyti? Nu, tarkim, ką? Nu, tarkim, drąsius, darbščius, sąžiningus. Nu, labai grubiai čia. Norit matyti teisingus, gerus žmonės, ne banditus, ne mafijos tėvus, ten dar kažką tai tokio, ne? Ne nusikaltėlis, bet gerus žmonės. Ir jeigu mes norime šito tikslo pasiekti, tai vienoje vietoje reikia vaiką sudrausti, kitoje vietoje reikia jį skatinti ir visą laiką mokyti, mokyti ir mokyti ir kartuoti, išugdyti įpročius kažkokius, ar ne? Kad jis taptų darbštus, kad jis taptų drąsus, kad jis taptų savarankiškas ir panašiai. Ir dabar sugrįžtam prie mūsų dangiškojo tėvo. Jeigu mes tapome Dievo vaikais, tai kokius Dievas nori mus matyti? Ir mes čia galim irgi pradėti vardinti. Labai bendrai, jis nori matyti mus šventus žmonės. Jis nori matyti mus tobulai gerus. Ir kas prasideda? Ir visas mūsų gyvenimas prasideda mokymas. Ir tėvas moko, ir moko, ir moko, ir ugdo. Ir kartais jisai duoda nemalonius dalykus pergyventi. Nes mums reikalinga kažkokia pamoka. O mes ko meldžiam? Savo žmogiškosios meilės vedami, mes sakome viešpatie, tu būk geras, sukurk aplinkui mane tokį tobulą saugumo lauką. Visur aplinkui, tegu ten karas būna, tegu badas būna, tegu lygos laksto, tegu žmonės aplinkui mane miršta, bet va, aš ir mano namai, tegu viskas klesti, žaliuoja, aš pats sveikas, darbai sekasi, viršininkai malonus, jokių būdų šiukštų, jokio sunkumo, jokio išbandymo. Štai ko aš iš tavęs Dieve noriu. Nu, ar tai atitinka Dievo valią? Ar mes tokiu būdu pasieksim norimą tikslą? Grubiai sakant, kaip vaikui, duok vaikui viską, ko nori, kas iš jų išaugs. Yra žodis toks parazitas, nežinau, ar jis lietuviškas žodis, bet iš esmės išaugs savanaudis parazitas. Ir į tai reikia atkreipti dėmesį. Mes galim gauti priešingų dalykų, nes mūsų supratimas yra visiškai priešingas. Mūsų noras yra netitinkantis Dievo tikslo ir net ir tų dalykų, kuriuos mes turėtume žinoti iš Dievo. Dar vieną dalyką noriu pasakyti, dėl ko kartais mes gauname ne tai, ko prašome priešingai. Jis yra užrašytas laiške Jokūbo laiške tikintiesiems 4 skyriuje, 1-4 eilutėse. Jokūbo laiškas 4:1-4. Jos šitos eilutės skamba taip. Iš kur tarp jūsų atsiranda karai ir kivirčiai? Ar ne iš jūsų užgaido, kurios nerimsta jūsų nariuose? Geidžiate ir neturite, žudote ir pavydite, ir negalite pasiekti, kovojate ir kariaujate. Neturite, pirma, nes neprašote. Jūs prašote ir negaunate, nes blogo prašote savo užgaidoms išleisti. Paleistuviai ir paleistuvės. Ar nežinote, kad draugystė su pasauliu yra priešiškumas Dievui? Taigi, kas nori būti pasaulio bičiulis, tas tampa Dievo priešu. Ar girdite? Kristų klausti, ko šitos eilutės mus moko, apie ką kalbame? Mes čia skaitėme, kad žmonės meldžiasi Dievui, prašo jo ir gauna priešingai negu kad ko prašė. Kokia priežastis? Pirma, mūsų savybė tokia yra. Aš pats svarbiausias. Savanaudiškumas. Kada sukyla žmoguje savanaudiškumas, tai visas pasaulis ir visas gyvenimas yra tik tai aš ir man. Kada sukyla savanaudiškumas, tai niekas nėra svarbu. Ir dėl savanaudiškumo mes meldžiame iš Dievo. Dievas mato, kad mūsų nusiteikimas ir mūsų charakteris yra visiškai netinkamas.
jis negali mums duoti to, ko mes prašome. Nes kada pradeda mumise klestėti savanaudiškumas, prašymams galo nėra, sutinkate. Paprastas dalykas, noriu pasidaryti bute remontą. Nu, pasidariau. Šiek tiek pasivaikščiojau, pamačiau kitų būtų remontus. Kokia mintis ateina? Reikėtų dar geresnių medžiagų. Dar galėčiau tą pertaisyti, dar galėčiau tą nupirkti. Baldus reikia pakeisti, nes tie jau prastėjau, jau šitie, a ne geresni. Išduosiu savo svajonę, ypatingai kai mažas vaikas auga. Galvoju apie visus baldus be kampų. Visi baldai apvalūs, kur aš seniau atsimenu, būdavo pas žmonės tokios spintos apvaliais kampais, stalai apvalūs su apvalintais kampais, kad jeigu dėsi galvą vaikas arba girtas, tai tikrai neprasiskelsi. Puikus dalykas, bet kada dairausi po parduotuvės, vienintelis šitis, reikia daryti asmeninį užsakymą. Niekas tokių baldų negamina. Atskirai sukonstruoti, suprojektuoti, pagaminti. Oho, bet tai yra. Ar tai būtų mano paskutinis noras, jeigu savo namus įsikurčiau? Ir tam galo nėra. Todėl Viešpats neduoda kartais nemažiausios galimybės kurstyti savo naudiškumo ugnį, kad tai nepavirstų į laužą. Bet kaip dažnai būna su mumis, nepatenkino vieno noro, mes atsisakom mąstyti, atsisakom ieškoti priežasčių. Dieve, grubiai sako, nu kam tu man reikalingas? Nieko neduodi. Tai tik to. Neskelbsiu viešai, kad aš netikintis esu. Bet gyvensiu taip, kaip žmonės gyvena. Jokūbo laišką atsimenat 4 eilutę? Ir čia prasideda paleistuvystė. Ir Viešpats sako, argi nematote, argi nesuprantate, kada tu pradedi mylėti pasaulietinius dalykus, bedieviškus dalykus, čia irgi nesileisim į didelės kalbas, kas tas pasaulis yra, bet jeigu tu pradedi sukti prie to bendrojo gyvenimo, kurį tu matai, apie kurį tu girdi, kurio tu geidi kartais, taip, jeigu mes sukamės jau konkrečiai nuo Dievo prie šitų dalykų, Dieve duok man, jeigu ne, tai aš su tavim nedraugausiu, mes pasileidžiam į paleistuvystę, darom Dievo akise nusikaltimą ir sako, tu liktai būdamas Dievo vaiku, daraisi Dievo priešų visų savo nusiteikimų. Ir čia yra mūsų didžioja bėda. Bet dėl mūsų savanaudiškumo gali būti, kad Dievas neduoda mums to, kas yra prašoma. Dar vienas dalykas, ką mums reikia išmokti ir ką Dievas daro, jau priminsiu dar, kad Dievas kaip vaikus mūsų auklėje rūgdo. Ir paskutinis dalykas. Tikėjimas yra ypatinga Dievo dovana. Tikėjimas yra ypatinga Dievo dovana. Trumpai pažaiskim, kur yra Dievo karalystė šiandien? Kur jinai? Kaip Jėzus mokė tais laikais, tai yra tiesa ir šiandien. Sako, Dievo karalystės negali pamatyti akimis šitame pasaulyje. Nėra tokios vietos. Dievo karalystė yra paslėpta, jinai yra širdy, jinai yra dvasių. Tik tai tavo širdy gali gyventi meilė Dievui ir Dievo meilė. Tik tai tavo širdy gali gyventi Dievo tiesos, Dievo taisyklės, Dievo įstatymai, tam tikri gyvenimo principai, kurių tu laikaisi. Ir kada tu gyveni tarp kitų žmonių, kiti gali pamatyti, kad tu laikaisi tam tikrų taisyklių, tu laikaisi tam tikrų principų. Tavyje yra ta Dievo meilė. Ir va ten tavyje yra ta Dievo karalystė. Tik tai tokiu būdu. Tikėjimas yra iššūkis mums. Mes tikėjimu gyvename, lyg tai gyventumėme Dievo karalystėje. Mes gyvename, lyg tai būtume savo dangiškuose namuose pas savo dangiškąjį tėvą. Lyg tai tai, ko mes tikime, jau būtų realu. O ką tai reiškia? Jeigu aplinkui tarp žmonių vyksta karas, tu gyveni ramybėje ir taikoje.
Jeigu aplinkui vyksta kažkokios baisios nelaimės ar dar kažkas, tai žmonės blaškosi, bijo ar dar kas nors, tu gyveni ramus ir pasitikintis Dievu. Aišku, nebe to, kad padarytum tai, kas reikalinga, kad šiek tiek pasirūpintum savim, ar ne? Ką aš noriu pasakyti? Aplinkui gali siausti audros, o tu gyveni tikėjimo ramybėje. Ir va čia yra Dievo pamoka mums. Viešpats sako, nebėk paskui visus į piktą. Lik ištikimas Dievui ir savo paties tikėjimui. Jono Evangelija 14 skyrius 27 eilutė tikintiesiems Jėzus sako, aš jums palieku ramybę. Ne tokia ramybė, kokia pasaulis teikia. Aš jums palieku savo ramybę. Ir va čia yra didysis kontrastas. Jeigu aplinkui tamsa, jūs esat šviesa. Jeigu aplinkui audra, jūs esat ramybė. Jeigu aplinkui ramybė, jūs esat audra. Nu jau čia apie ką kalbu, ar ne? Ir va tikėjimu Dievas sukuria mumise naują gyvenimą ir sako, gyvenk šitą gyvenimą blogame pasaulyje. O mes ko prašome? Ko prašom? Kad pasaulis aplinkui pasikeistų. Važiai tariant, aplinkui karas, ar ne? Ir čia ateina tikintis Evaldas. Eina ten, kur žmonės mušasi, barosi, ką, karėsi ten, ko tik tai nedaro. Tik įžengia pro namus, visų ramybė. Visi staiga pasidaro mylintis ir sako, žiūrėk, Evaldai, atsigerk, sviest arbatos, pyrago. Staiga pradedi mylėti vienas kitą, nebesibarti ir tu esi saugus. Ir to nebereikia matyti sergančių, to nebereikia matyti vagišio, apiplėšimo ir viso kito. Pavaikščiai po Kėdainius, žinot, ko mes norim? Ar ne to mes norim? Sėdim čia bažnyčioj po stogo, žiūrim už lango sniegas ir lietus. Ko norim? O aš skėčio nepasimu. Pradariau duris, viešpatie saugok mane. Aš einu ir ant manęs nenukrenta ne vienas lašas lietaus ar snaigė. Ar ne taip? Apie tą viešpats sako, apie tą kalbą. Kartais mes prašome šitų dalykų pas Dievą. Viešpatie, įkelk mane į dangų. Vsio, nebenoriu. Realybė tokia yra, tu gyveni dangui savo dušį, bet gyveni blogam pasaulyje. Ir jeigu tu prašysi, kad aplinkui pasaulis pasikeistų ir niekas tavęs neerzintų, niekas nenervuotų, nebūtų vargšų, kurie lenda į akis ir sako, atiduok savo pinigus man, nebūtų turtingų, kurie tavęs negerbė ir atima tavo duoną, nebūtų dar kažkokių neteisybių, tai mes esam labai, labai gilioj iliuzijoj, labai pasimetę ir visiškai nepaisom Dievo tiesos ir Dievo apreiškimų. Ir tada iš tikrųjų galim melsti 100 metų, kad ir kaip melstumėme ir sakytume viešpatie, pakeisk pasaulį, pakeisk pasaulį. Nu, sulauksim Jėzaus sugrįžimo. Sulauksim. O gal ir nesulauksim. O tada šiek tiek pasaulis bus pakeistas. Ir vėl apie ką kalbu. Kartais mes, leisdami savo kūniškai prigimčiai užvaldyti mus, atmetę į šoną bet kokį Dievo tiesos pažinimą, meldžiame dalykų ir jų negauname. Ir nusivylėme. Ir nusigrėžėme. Tik kai kokia bėda yra. Nuo Dievo nebegali pabėgti, ar pastebėjau. Susinervuoja, supyksti, nusisuki, nustoji melstis, nesimeldi savaitę, dvi, trys, keturias, nesimeldi. Bet jeigu tikrai esi Dievo vaikas, žiūrėk, niekur negali pabėgti. Ateina metas ir turi eiti į bažnyčią, ir eini į bažnyčią, ir vėl pradedi melstis, ir vėl pradedi sakyti viešpatie, nu, atleisk man, nes aš vaikas savo supratimu ir savo nusiteikimu. Taigi, visą tai žinodami, tikslas šitos visos mano kalbos yra iš tikrųjų labai liūdnas. Žinot, ką aš sakau? Mylėjo, mes klystame, mes esame neteisūs, mes esame tinginiai, mes esame savanaudžiai, mes esame neištvermingi, mes esame nepaklusnus Dievui ir nevykdom jų valios, mes esame kalti,
Dėl to, kad eidami ir melsdami ir prašydami, negauname iš Dievo to, ko prašome. Mes kaip? Ar Dievas kaltas? Mes. Todėl yra iš tikrųjų rimti klausimai. Ar šiandien tu vykdai Dievo valią? Ar žinodamas tai, ką tu turi daryti kaip tikinti žmogus, kaip Dievo žmogus, ar tu tai darai? Ar žinodamas, kad reikia gerą darbą, kad tu gali šiandien gerą darbą padaryti, ar tu darai jį šiandien? Nes jeigu ne, tai liūdna mums. Mums patiems liūdna, ir tikėjime liūdna, ir Dievui liūdna. Ir visos pamokslas veda prie ko? Prie to, kad mes šiandieną nusižemintumėm Dievo akivaizdoj, palenktumėm savo kelius prieš jų ir sakytumėm, Viešpatie, pripažįstu, apgailestauju ir nenoriu toks būti, noriu būti kitoks, noriu būti tas, kuris vykdau tavo valią, kuris gyvenu taip, kaip tu sakai. Išmokyk mane sekti tavo dvasios įkvėpimais. Išmokyk mane neatidėlioti gerų darbų, kuriuos aš žinau, kad aš turiu padaryti. Ir panašios maldos gali išeiti iš mūsų širdies. Ir kada mes pradėsime judėti tą kryptimį ir savo sąmonę ir savo veiksmais, kurie Dievas mus nori vesti, visai gali būti, kad šiek tiek pasikeis mūsų maldos ir mes būsime ramesni ir mes matysime Dievo atsakymus. Taigi dabar ir noriu pasiūlyti 3-4 minutės, kad pabūtumėm tyloj ir kad jūs jau dabar galėtumėt pradėti kalbėti Dievui. Arba jo atsiprašyti, arba pačius save taisyti dvasioje, kad atleisk Viešpatie, turiu neteisingą nusistatymą ir supratimą ir supykau ant tavęs ir dar kažką tai panašaus. Žodžiu, dabar yra laikas jums įvertinti tai, ką girdėjote ir kalbėti Viešpačiui, jeigu manysite esant reikalinga tą padaryti.